noriu pirmiausia pasveikinti vyrus su gera kova. Su energija nebloga, bet rezultatas tas, aišku, neigiamas. Tokios ir mintis neigiamas. Pabaigoje pritrūko jėgų? O kaip jūs manot? Manau, mes tokią sudėtimą nežaidėm dar šitą sezoną, kad pirmi numeriai būtų aikštelė ir paprasčiausiai nebuvo rotacijos. Bet iš kitos pusės vėlgi vedėm 7 beros taškais. Prametėm vėlgi iš eilės baudas 2-0, paskui kokias 3 metimus iš eilės iš gerų pozicijų. Rytas atsigavo, pajautė žaidimą pačiam gale. Aišku, kažkiek tai trūko jėgų gynybui, ypač dengiantį su Baronu. Šioje serijoje vis pritrūksta tų rezultatyvių žaidėjų Žabo, šiandien Babrausko. Ko trūksta, kas nepasisekė? Nepasisekė, kad Stepas blogai pradėjo varžybas. Paskui koja, nežinau, ten jam skauda, jis turėjo traumą matyti, negali pilną jėgą žaisti, o Žabas, galima pasakyti, šiandien vėlgi nesužaidė. Tiek ir trūko. Rytas per pirmą pusę metė 11 tritaškių ir praktiškai dažnai metė laisvi. Kodėl tai buvo? Ar specialiai, ar tiesiog taip susikurdavo progas? Ne, taip matyt susikurdavo, bet nepataikė, bet kita vertus vėlgi ten metė, gal ne tie metikai metė ten porą metimų, kur buvom pasiruošę, kad iš tų pozicijų galime padėti. Kažkiek pasiteisinau. Dabar serija keliasi į Vilnių, kur bus dar sunkiau. Ar galima sakyti, kad jau serija kaip ir baigta? Aš nematau mums skirtumą, manau, šiam sezone labai mes neturim, kur žaisti ar namuose, ar svečiuose, ten vienodai mes skirtų pralaimėjimų ir pergalių panašiai turim, tai kažkaip tai neakcentuojam, aišku, namuose geriau žaisti, bet svečiuose žaisim. Kur galbūt yra dar vienas žaidžių rezervai, nes, pavyzdžiui, jeigu Afonovas, galima skaiti nulinti šioje serijoje? Tai norėtųsi, kad sužaistų, bet... Ne, negaliu pasakyti. Rezervai visą laiką yra, bet tai vėlgi matom, kad ar ten tos mikrotraumas, ar žaidėjai atsigaus, tada bus rezervas, neatsigaus, nebus rezervo. Taip ir žaisime, kaip žaidėm.